Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus debesuota su pragiedruliais. Vietomis truputį pasnigs, daug kur pustys, pūs žvarbus šiaurės krypčių vėjas. Oro temperatūra kris iki 12-17, kai kur pragiedrėjus iki 19 laipsnių šalčio. Penktadienį bus debesuota, vakarų Lietuvoje su pragiedruliais, vietomis truputį pasnigs, pietrytinėme pakraštyje galima trumpa pūga. Vėjas šiaurės 7-12, rytiniuose rajonuose iki 14 metrų per sekundę. Termometrai rodys 8-13, pajūryje 5-7 laipsnius šalčio. Savaitgalį šaltis kiek atlėks, bet sustiprės vėjas, daug kur pasnigs, vietomis pustys, vakarų Lietuvoje temperatūra artės prie nulio, ten galima silpna lijundra. O didžiojoje šalies dalyje savaitgalio naktimis bus 7-12, dienomis 2-7 laipsniai šalčio. Kitos savaitės pradžioje naktimis spaus iki -16, dienomis bus apie 10 laipsnių žemiau nulio.